Labas rytas. Dadam. Ne rytas, jau toje pirmą dienos. Bet atsikėliau 8, taip mažai mėgau, tik 5 valandas. Bet susimontavau vlogą. Tai dabar keliuosi, tuo judėsiu. Tai vakar, kai atsisveikinau su jumis, pavalgęs tas bulvytės su dešrelė. Tai aš dar nukeliavau su X-Trailu 600 km. Jo, tai esu dabar už Santiago. Ir... Tie vaikinukai atrašė, jo, sakė, jokių problemų, važiuok pas mūsų į Las Areną, suderins tuos pingvinus, kaip ir good viskas. Tai man dabar iki jų apie 4 valandas kelio, maždaug, mažiau biški. Ir viskas, tai okei, sakau, super. Biški šalkė, susipakuosim daiktus ir judėsim kažkur, čia kažkokį miestelį važiavau. Radau keliuką, labai viskas apsverta, kaip visą laiką. Bet, tai važiuoju, ei, o kas čia? Galvoju visai nieko. Tai taip va ir sustojau. Bet kiek girdėjau mašinų, kiek pravažiuoja, visi pristoja, pasižiūri. Nu, aš net matau, kaip sustoja, girdžiu, kaip sustoja mašina. Ir paskui iš lėto nuvažiuoja toks vaizdas, kad nieks nėra matę palapinių. Arba mašina susidomėjo, arba palapinė. O ką daryt, kai va tokie laukai aptverti? Nes matot, nuo Ugnikalnių iki Las Arenos yra apie 1000 km. Tai vakar nuvažiavau virš 6, dabar liko nepilnai 4. Jo, atstumai čiliai dideli. Las Arenai. Liko 20 minučių ir atvažiuosiu iki jų namų. Didelis miestas. Ole, ole, amigos! How are you? Good? Nice. And you? Yeah. I can live here? No problem? Here? This way? Si. Okay. Go. O, atviratukai. Nice. Hola, hola. ¿Qué tal? ¡Oh, qué oso! ¡Un amigo! ¡Qué te volajos! No va, mes y yo se estikom po 2 mėnesių. Oh, Jim. Jim. Nice. Cobra training. Visa kačelkė. No problem. 160. Nu, kaip man kvalifikuosi?
1000. Very fast. Like Fast and Furious. Need for Speed. Fast and Furious. Hotel. Perfect. So. Lupin. Shower. Okay. Here? Okay. Perfect. Nu, turėsim apartamentus. 5-star hotel. Aprendiste algo de español? Lorena. Sipu, gracias, por favor. Sipu. Sipu. Gracias, por favor. Nu, sakė, šaiką galima pirmąjį pamatyti, pingvinus jie kartu varys. Dabar, sakė, duos visas koordinatės, rodys. Nu va, padarė man kiaušinukų, kavutės, atsigausim. Gavau dušiuką, freshman. Ir rytoj sakė, bus motinos diena. Kaip supratau, motinos diena. Ar mamos gimtadienis. Per tą Google Translator truputį kartą sudėtinga. It's Mother's Day or it's your mom birthday? No, Mom's Day. Nu tai va, tai čia susirinks rytoj jų visa šeimyną ir švęs visą dieną. Tai, bet sakė, yra žmonių, kurie šneka angliškai, tai bus visai įdomu, manau. A ne, ciutska. Va, susirinko Hebrytė. Jo svečių, jau. Žodžiu, visą šaiką, užsidarėm vartus, truputį grainam kašiuką. Cobra training. Cobra training. No uno. No uno. Bandom smėtyti kuo daugiau iš eilės. Kol kas buvo... Tres o cuatro. Ai. Aišku, kaip tyčia, kai filmuoja, tai nekrenta. Focus. No, tiene permiso hacer lo que quiera. Bet taip gražiai. Krenta trajektorija. No va a venir mamu. Y justo se va a atravesar el palo. ¡Dos! ¡Tres! Ok. Focus. No cuatro. Taip judam. Uno. Ahora voy. Uno. Jo, kol kas keturių nieks nesumėti iš šilės. Dos. Ok. Tres. Nu. Focus. Judesys, žodžiu. Radom kriaušę. Tiksliau, o sakau, turit kriaušę. Apsikleivau biškį rankas, galvoju biškį paboksuosiu, bet aš atsimenu, kad aš čia susižeidęs esu. Apsikleivau. Išbandysim. Pirštinaitės. Biškį paboksuosim. Jau. Paskutinį kartą kriaušę daužiau. Kada aš daužiau? Ai, kai buvo Vienoje. Jo, Austrijoje. Bet dabar, sakau, stebuklų šaika nebus, nes skauda ranką.
Jau bandžiau padaužyti plemačką. Plius aš šiaip jau medis esu. Negidai. Ok, Davy. Gru, ese famoso gru. Gru. De verdad. Ta mal, la que la chucha, bo. Bajar la cartera, bo. Ven. Ese gancho fue brígido, weón. Esa guay que difícil, weón. Oh. Weón, la cagó. This one is good. Sí, weón. Difícil, la cagó. Bueno, Jerry, hay que hacerle mi cuenta otra vez. ¿Qué? It's good, bro. Espectacular, weón. Viskas, vakarėlis juda į pabaigą. Skirstysies turbūt hybridė. Jau šiaip miegas traukia, tuoj 12, jau gal 12. Tuoj 12. Jau kažką čia šnibždasi. Žiauri smagiai. Pasibuvom, rytoj laukia šeiminėlė. Tai irgi pabendrausim. O pirmąjant tikėkimės išplauksim pingvinu, nes šiaip tais vėjas bus 4-5 metrų per sekundę. Tai įdomu, kaip tenais ant vandenyno tie 5 metrų per sekundę. Let's get party begin! Oh yeah, domino pizza! Domino pizza! Oh, pirmas. Bet vaisi išneikėjom, čia nais Lasareno irgi yra žuvies turgus, tai rytoj eisiu apsiprekinti, jūro šukučių, krabų, visko yra, sakau, okei, šaika, pavalgysim rytoj jūros gerybių. Nu ir reikia laukto pirmadienio, jo. O po pirmadienio, po tikiuosi pingvinų pamatymo, tiesiai Santiago. Tai va. Tiek žinių, smagiai pasipuom, patūsinom, pašneikėjom, bet daugiausiai visą šneikėjimas apie Google Translatorį. Bet dar jų vienas draugas mokėjo truputį angliškai, tai biškiu ir su juo. Tai žodžiu, įmanoma.
Ilga dienelė. Viskas. Mirštu. Čiau.